Labas vakaras visiems, sveiki prisijungę prie Alliance tiesioginės transliacijos. Prašau parašykit, ar mane matot, ar girdit. Aš esu Astijus, Alliance ambasadorius. Uždėkit komentarą plusiuką, parašykit, ar viskas gerai. Na, o tiems, kurie mus mato pirmą kartą, tiesiog pasakysiu taip, mes esame didžiausia tokio tipo bendruomenė, kuri išgrynina žmogaus savybės asmeninės ir padeda žmogui rasti instrumentus, duoti instrumentus žmogaus asmeniniam augimui ir tobulėjimui. Tai mes kalbame tokiam temam kaip asmeninis tobulėjimas, emocinis intelektas, santykiai ir mūsų realizacija, veikla, tai ką mes veikiame. Šį vakarą mes turėsime temą apie žinias. Kodėl svarbu jas turėti, kokių žinių reikia, kokių jų yra, ar viską reikia žinoti, apie visus šitus dalykus papasakos savigdos ir verslo treneris Jevgenijus Černyšis, prisijungs už keletos minučių. Kaip visada paprašysiu jūsų, pasidalinkit transliaciją, uždėkit emociją, tai padeda pasiekti daugiau žmonių, padeda mus pamatyti jūsų draugams, pažįstamiems, jeigu jūs mus sekat, žiūrit, matot naudą ir vertę, tai labai kviečiam tuo pasidalinti ir su kitais. Taip, šis mėnesis prasidėjo labai įdomiai, Jansson turėjo stovyklą, buvom susitikę Pirštone, tai turėjom labai nuostabų laiką. Visą savaitgėlis su mokymais dalyvavo ir Alliance numerologė. Kiekvienas žmogus gavo diagramą savo gyvenimo įvykių, išgrynino savo stipresias ir silpnasias savybės. Kiekvienam pasakė, su kuo reiktų padirbėti, o kas lengvai gaunasi, ką reikėtų dar tobulinti ir ką sustiprinti. Tai buvo labai įdomus laikas. Kartu pietavom, vakarieniavom, pasivaikščiojom, pasisėdėjimai, gamtoje, pokalbiai. Žodžiu, tikrai nuostabiai praleidom laiką, bei gavom žinių. Kas man labai įstrigo, Jevgenijus kalbėjo apie tai, kaip susikurti savo gyvenimo prototipą. Tai labai įdomi praktika, kiekvienas gavo užduotį, žodžiu, įsinešė daug vertingos informacijos ir turiningai praleido laiką. Gerai, pažiūrėkime, kaip čia mums sekasi. Labas, Sona, Kristina, Ruslanai, Gvidai, Viktorai, sveiki. Matau plusiukus, reiškia, viskas gerai. Kaip visada, paruoškite savo klausimus, tie klausimai padeda ir kitiems žmonėms. Ne visi galbūt išdrįsta užduoti tą klausimą, tai parašykite, jeigu atėjo kažkas, reikia būtinai tai spręsti. Vėliau gali būti per vėlai arba nebe tai svarbu. Už tai, jeigu dabar atėjo, dabar reikia su tuo ir tvarkytis. Gerai, tai šiandien mūsų tema, kaip ir sakiau, žinios. Labai daug žinių visur yra, tiesiog perpildytas yra eteris, pasaulis, tiek daug visko gaunam kiekvieną dieną, tai bus labai įdomu sužinoti, ką Jevgenijus galvoja apie tai, ką jisai patarė, kokią informaciją rinkti, kokios galbūt neprisileisti. Manau, labai svarbi tema, nes žinios visko pagrindas, tikriausiai viską, ką mes turim, mes žinom, kaip tai pasiekti. Jeigu kažko neturim, tai dar nežinom, kaip tai pasiekti. Todėl reikia tiesiog sužinoti ir mes tai turėsime. Tai va, tai manau, apie žinias tikrai plati tema. Žinias yra viena iš Alliance vertybių, mes labai daug dalinamės šiomis žiniomis įvairiomis, labai daug kalbam apie jas. Todėl bus labai įdomus vakaras, būtinai pasidalinkite. Labas, Jevgenijau. Labas, labas. O ten skaitai, mačiau. Taip. Supratau. Labas, draugai. Labas visi, kas šiandien pasirinko būti su mumis. Galbūt
kažką atrasti, galbūt ką nors suprasti, ar galbūt šiaip tiesiog gerai laiką praleisti. Aš jau. Aš tai. Truputį... Laiko praleidimas, gero laiko praleidimas visą laiką sveikintinas yra. To mes turbūt siekiam kiekvieną dieną visą laiką kaifuoti. Visą laiką būti. Taip. Euforijoje. Ne visą laiką tai pavyksta, bet visą laiką įdomu, aš nu, suklūstu, kai išgirstu kažką naujo ir vertingo. Tai tikiuosi ir kitiems šis yra toksai vakaras, kada gali sužinoti kažką naujo, įdomaus ir tau vertingo. Taip, taip, aš irgi taip galvoju. Nežinau, galbūt ne visi žino, palaukit sekundę, čia technologijas pasireguliuosiu. Ok, viskas veikia gerai. Ups. Taip. Šiandien tokia, tiesiog nežinau, idėjai tiema, apie ką mes šiandien kalbėsime, kas mes esame, ką mes darome, ką mes veikiame. Ir žinokit, kaip nekeista, aš nu, už 4 mėnesių aš švesiu, Dieve. Tikiuosi, mes visi švesime, nežinau, būtų gerai kokią nors šventę padaryti, bet dėja ne tokiu laikmečiu, kai nu, tikrai ta data neišės, bet galbūt sausi, tai bus 10 metys, kai aš atradau savo žinias, mokymus. Savizduokit, aš esu įstojęs į 4 universitetus, visuose mokinausi metus, mečiau, sėkmingai, nesėkmingai, kaip pasakė man vienas profesorius, nu, tikėtina nesėkmingai, nesugebėjai baigti. Neklausė manęs, aš pats mečiau ar mane išmetė, mane ne iš vieno neišmetė be abejo, bet jis iš kart nusprendė, kad aš nesugebėjau baigti. Nu, profesoriai tokie. Ir 10 metys tai, kad aš supratau, ką reiškia žinios, ką reikia savygūdą, ką reiškia mokymasis pačiam. Nu, pačiam, kad aš sprendžiu, kokias aš žinias, kokių žinių ieškau, kokias žinias aš įsisavinu, kokią metodiką, technikas naudoju savo asmenės savygdoj, progresui, kai aš sprendžiu pats. Tai yra daug sunkiau negu atėti universitetą, kuris tikrai niekada nesakiau nieko blogo, tiesiog yra vieniam tinka, kitim netinka, ir kur tu negali koreguoti tų mokymų, jie yra kokie yra, dažniausiai taip ir veikia, kaip turi veikti, iš tikrųjų, nes jeigu mes žinome, kaip tarp mes mokinamės patys, arba kaip nežinau, mes sukūrėm savo universitetą, kas yra Aliansium, ir mano, ir šiandien mes va, diskutavom beveik pusę dienos su komanda, Aliansium komanda, tai yra tokia ekosistema, mokymo platforma, kur jūs ateinate ir mokinatės, ir kur po metų išeinate visiškai kitokių žmogumi, diskutavom, kaip lengviau įvesti jūs, kas dar nesa su mumis, įvesti lengviau, leisti pabandyti ir sugalvojom tokį būdą. Čia gale laivo, tai atkantėkit kokį 40 minučių, sužinosite, kokiu pasiūlymu mes turime jums. Tikrai čia sprendimas toks sudėtingas, todėl kad, nu, įsivaizduokite, jūs mokina vairuoti. Ne, vairuoti gal netinka, ką nors labai tokio svarbaus, kas jūsų gyvenime turės didelį įtaką, jūsų gyvenimo kokybei. Vairavimas tai akivaizdu. Bet tarkim, nežinau, dieta, arba kokią nors pratymą, arba kas nors tokia, kas, nu, paprašiau suvokti, nes savybė nu, tokia neapčiopiama, jie labai lengva kritikuoti, jie labai lengva, nežinau, peikti, bet nes jis sudėtinga apčiopiama, ne, nes vairuotojo pažymėjimas yra paprasta, tu išmokinui, tu vairuoji. Čia ne, kaip, dabar kaip išmokinui vairuoti savo gyvenimą, kaip? Gyvenimas yra milijardas visokių pasirinkimų. Ir sudėtinga, tuos savybė tokia labai lengvai manipuliuojama. Ir gali sakyti bet ką, ateik pas mus, čia X10 padarysi, nežinau, uždarbio, ar čia būsi super laimingas, ar čia suprasi kažkokį savo pašaukimą, ar va tokiais gražiais, tokiais skambiais žodžiais galima vilioti pas save. Bet dažniausiai po to, nu, aišku, labai sunku sukurti pamatą, ne, ką tu duodi. Mes duodam 170 valandų mokymų per metus. 170 valandų mokymų, įvairių specialistų ir taip toliau. Ir mums jau bus kitais metais 5 metai, tai visgi kažką pasako. Tai ir aš jau pradėjau, tai vat mes galvojame apie tai, nesprendėme, kaip padaryti tą įvadą ir iš tikrųjų diskutavom dėl to, kad mes suprantam, kad nu, jeigu jūs, nežinau, kada jūs mokinatės vairuoti automobilį, jūs išmokinat sukinėti tik vairą,
nusakydami, ok, vairuotojo pažymėjimas kainuoja, nu, kainuoja 500 eurų, kaip pavyzdys, aš nežinau dabar, kiek kainuoja. Aš labai senai išlaikiau. Ir užtrunka 3 mėnesius. Žmogus sako, aš nežinau, ar man to reikia. Ar man tai padės, ar aš pajėgsiu, o gal aš negabūsiu. Tos abejonės kamuoja visus, mane taip pat. Nu, ir iki šiol tik nu, tam tikrose gyvenimo sferose ar iššūkėse, kitokiose. Ten kažkur, kur aš buvau, jau nekamuoja. Ne? Ir jiems, vizduokite, jiems pasakytų, ok, mes tave išmokinsim, 500 eurų tau per daug ir 3 mėnesiai tau per ilgai, bet tu gali nusigyti 2 savaitės mokymų už 50 eurų. Mes išmokinsim tave sukinėti vairą. O po to galbūt tau patiks ir vairuoti. Įsivaizduokit, kaip rizikuoja. Nu, rizikuoja ta prasme, kad galima nu, žmogų ir užblokuoti, ir nu, suprantat, ne? Nu, at, įdomus ne Estija, prisigalvoju tokį palyginimą. Nu, iš tikrųjų, nu, taip ne, 3 mėnesiai mokymų, kaip pavyzdys, ne? Pas mus metai. Pavyzdžiui, ten 500, nu, kainuoja, pas mus, pavyzdžiui, 500. Dabar sakai, išmokinsiu vairu, nu, tik suginėt vairu. Arba, nežinau, suginėt bėgius. Arba valytų važinėti. Aš žinau, kaip tu kalbėjai, man kilo labai geras irgi pavyzdys su labai dabar populiarus dalykas yra dieta. Tai irgi išmokyti žmogų sveikai maitintis, ne? Tu gali pasamdyti dietologą, dietistę kažkokį pas pusę metų metus siekti rezultato, gauti išmokti ir turėti tokį kūną, niekada ten nebegrįžti. Arba gali paskaityti, nežinau, internete kefyro dietą. Grįžio balių ryžių, ten meilės kokią nors. Numes 2 kilogramus, pigiai, efektyviai, paskui aš priauksiu viskas trigubai. Tai va, pasirinkimai yra. Taip, ir tai dilema. Iš tikrųjų, mes dėl to diskutavom ir būna dažniau, kad vieni prieštarauja. Sako, ne, nu mes universitetas, nu mes neduodam čia kažkokį pabandyti. Kiti sako, ne, o žmogus gynus kažkaip turi įsitikinti, nu, tikrųjų tai ir jam. Pasako, tai jeigu jisai gaus tik tai dar 10% tos nu, naudos vertės, sakys, tai kad nebus to rezultato, nes iš tikrųjų, nu, tarkim, kad gaut pilną rezultato nuo vairuotojo pažymėjimo, ne, nu, kada jis išmoko, tai reikia visą kursą nu, praeiti, nu, sakykime, visus mokymus praeiti, nu, jis mokina. O, ten praktika ir teorija. O jūs tik vairą išmokot ir sako, tai ir ką, niekam nerekomenduoju ten eiti, nes aš negavau to, ko tikėjus. Todėl taip, bet nu, sugalvojam. Ok, grįžtam prie temos. Ne, nes taupom jūsų laiką, draugai, vertinam visada, kad jūs čia esat. Tai aš galvoju, nes dažniausiai, nu, dažniausiai laivos čia vedu aš, nebent pas mus būna kažkokie lektoriai, ar būna vidiniai uždary mokymai. Ir aš visada permastu. Nes be abejo, aš per 10 metų tikrai kalbėjęs ir apie žinių svarbą, ir apie ten, nežinau, savijugdą, ir apie kaip atsirinkti mokytoją, pavyzdžiui, ne, arba kur ten žinios naudingos, kuris nenaudingos, daug kalbėjau. Ir aš visada per kiekvieną laivą, per kiekvienus, kada man tenka kalbėti viešai prie žmonės, aš visada permastu, ką aš dar supratau apie tai. Ir aš leidausi į tą pradžią, galvoju, gerai, o kada aš supratau, kad žinios yra tai, kas užima pirmą vietą. Pirmą vietą. O dabar laivas, tai yra, mes tokį, nu, nesakysiu, ką mes darysime, sutarim nesakyti, bet čia bus tam tikras, nu, kažkiek bus tokios informacijos per laivą nemokomos, kuri naudinga. Ir aš galvoju, gerai, ok, kas yra žinios man? Ir žinokit, tai yra, ir aš prisiminiau tos 10 metų iš tikrųjų. Ir aš supratau, kad būtent vat, žinios mane privertė sukurti visą tai, ką jūs naudojatės, kur tūkstančiai žmonių pasinaudoja. Tai yra mano knygos, kur aš parašiau, tai yra iš mokykla, kurie kažką žino. Parašykite, kas žino, kas yra iš mokykla. Parašykite, aš nugirdėjau, gal mokinausi ir taip toliau. Tai 14 metais sukurtas projektas, tai irgi online mokymai, kodėl niekas netikėjo, kad online niekas nesimokins, visi reikia gyvo bendravimo ir taip toliau. Kai visada aplenkim laiką, kad dabar ne visi nori online, o ne gyvo, nes nu viskas. Ir žinot, va, tai ir mane paskatino dalintis to, įkurti YouTube'ą, įkurti Facebook'ą, nes visis YouTube'as ir Facebook'as įkurtas 12 metais. 2012 metais. Kodėl? Žinot, kodėl? Nes man buvo šokas. Aš turėjau labai didelę 2 metų, nežinau, dobę, ne, kurie aišku vyko dėl įvairių ten ir numerologinių, astrologinių dalykų, ir dėl mano prieš tai ketinimų suprasti, kam aš čia, kas aš toks esu, čia tokia daugiau esoterika, bet iš esmės,
tai buvo 2 metų dobėje, kada man buvo šokas. Pasakysiu. Ir jūs galbūt irgi taip pat patyrė tą šoką. Parašykite, kas patyrė tą šoką. Tiesa, draugai, jūs tikiuosi pasidalinot šio laivo, tikit, kad jis bus naudingas, kad mes pabendrausim, tai pasidalinot, uždėjo tą didelį pirštą. Nu, čia soc medija. Tai nors tiek, ne, keičiamės. Man buvo šokas, kad visą tai, ką aš patyriu iki 33 metų, nu, maždaug tada pradėjo mano kelias savygdos, nors jeigu prieš 12, nu, tai aišku, man buvo ne 33, o buvo 35, kažkas tokio, bet 33 metų aš nusprendžiu pakeis gyvenimą, nežinau kodėl, dėl to kažkio pojūčio. Aš supratau, kad visi, kas buvo iki to, aš galėjau sutvarkyti labai lengvai. Kad visos tos problemos yra ne problemos. Ne, čia aš nekalbu pozityvų mąstymą, nes man tokie dalykai nelabai tinka. Aš verslo žmogus, proto žmogus, logiškas žmogus, nors tikiu aišku tais dalykais. Ir aš supratau, kad viskas buvo tai, kad aš nežinojau. Tik dėl to. Paklauskite savęs. Tai, kur jūs labai bijojat ir paskui nu, jums pavyko, ne tai, kad jūs nepadarėt, bet paskui nu, pavyko, padarėt, nu, jūs pabandėt, sužinojat. Jums buvo jėkinga, kad gal, kodėl? Taip, tai buvo sunku, bet sunku ne dėl to, kad tai neįmanoma. Ne? To, kad tai jūs buvot vienintelį pasaulį. Ne. Tiesiog jums trūko žinių. Kaip? Jūs trūko žinių vidinio suvokimo. Trūko žinių apie savo emocinę būseną. Trūko žinių apie tai, kad iš tikrųjų nu, ten yra, nu, įvyksta tam tikri dalykai. Viskas yra tik žinių trūkumo. Suvizduokit. Tik tai dėl to. Ir aš tada, aišku, aš praėjau labai sunkius tos visus, nežinau, išbandymus, dobės, kur galvoju, nuo mūsų slepia žinias, kodėl mums taip laiko mūsų kaip kažkokiais, nu, nežinau, nesusipratėliais, kodėl žmonės pasirinka taip gyventi kančioje, tai yra, nes neieško žinių, ieško kaltų jų gyvenime, nu, jo gyvenime ne tai, kad gyvenime, bet kad dėl to, kad jie kažko negali, tai kiti kalti, dėl to, kad jie ar nežino kiti kalti. Ir taip toliau, aš galvoju, kodėl, aš praėjau visas tas tokias paranojas, ne, kad kažkas čia man trukdo būti laimingu, turtingu, sveiku ir taip toliau, mane nuodijo, nes pradėtų vienodai, mane ten moka mažą atlyginimą, nes politikai, arba ten verslininkai, ar ten vadovai, ir taip toliau. O pasirodo viskam yra atsakymas, tai yra trūkumo žinių, supratimas. Ir mane antai tiek pakeitė, kad aš negalėjau nesidalinto. Nu, aišku, yra kritikantų, tarp kitko šiandien visai va, pažiūrėjau, kur man įdėjo, kur apie mane įrašė video po 2 metų. Nu, taip su tokiais skrolinimais, ne, visiškai nesąmonė, nu, kažko šneka, bet žmonės nesupranta. Matot, kai žmonės trokšta tik pinigų, bet kokių kelių. Jie negali suprasti, kodėl žmogus nori ten dalintis. Ne, kodėl aš 10 metų įrašinėjau nemokamą YouTube, kuris nemonetizuotas. Nu, suprantat. Tai yra, nu, nes, nu, kas yra monetizavimas, tai uždirbi žio pinigų. Ne. Nu, aš ne prieš uždirbti. Viskas ok, jokių problemų. Uždirba gi ne iš jūsų, o iš reklamos. Bet turiu minį, kad tai nėra tikslas. Žmogus negali suprasti. Jis nesugeba suprasti. Tolik jis nepatyrė šito proveržio, jis nepatyrė šito šoko, šitos transformacijos. Todėl, kad jis visgi laikosi sistemos. O aš nesilaikau sistemos. Aš noriu būti savimi. Ir man tai tapo taip svarbu, kad aš pradėjau dalintis. Kai aš pradėjau dalintis, tai aš buvau pradžia atsakinėjau klausimus. Tiesiog tai klausimai paprasti, visi tokie būtinė klausimai. Bet atsakymai man pavykdavo atsakyti taip, ne, kad nebūtiškai. Ir taip sukėlė, nu, didelę, iš tikrųjų, labai žmonių, nu, ir atgrasį, ir atsiliepimus, ir sėkėjus, ir taip toliau, ir konferencijos, mokymai, ir viskas prasidėjo, to, kad aš pradėjau matyti esmę. Dėl ko? Dėl žinių. Ne dėl to, kad aš kažkoks gimiau ir patyriau nušvitimų, nuvažiavau į Indiją, ten meditavau, pas, nežinau, ką nors, ten Sai Baba, ir taip toliau, ir mane ten. Ne, tai yra žinios. Kas keista, kad vėl lėkšta frazė, kad iš tikrųjų, nu, taip viskas paprasta, kai supranti. Viskas paprasta. Visus jūsų situacijom, visom gyvenimiškom, kokios nebūtų sudėtingos, yra paprasti atsakymai. Paprasti būdai, paprastos technologijos. Tiesiog paprasta informacija ir žinios. Visiškai paprasta. Ir kaip nekeista, gyvenimas iš tikrųjų
Jeigu jis neužterštas to visų brūdų, kurie pas mus galvose sėdi, nu, su nereikalingu šaišlynu, iš tikrųjų jis paprastas. Aš nekalbu apie tai, kad tu ten, nežinau, sėdi, medituoji, arba ten, nu, yragi daug tokių dalykų, ne, koks nors milijardierius dalina patarimus, kaip būt laimingi, nu, palauk. Tai pradžiai reikia tapti milijardierium ar ką nors dar, ne. Būtent paprasti veiksmai, paprasti sprendimai. Ir tam reikia tik žinių. Nėra jokių stebuklų, nėra jokių kažkokių momentinių proveržių. Yra paprasti atsakymai, paprastus klausimus. Ir jie veikia. Nežinau, kodėl taip sudėtinga viskas yra. Sako, aš tą paranoją jau neinu, kur ten, reiškia, mums čia sukūrė, žemė kalėjimas, sakyti, sako, žemė rojus. Ne. Tiesiog yra paprasta. Kiekvienam jūsų klausimui, tikslui, svajonai yra sprendimai. Sprendimai tai yra žinios. Kaip tai padaryti? Viskas. Taškas. Viskas. Aš tai nežinau, gal kažkokį klausimą turi, bet manau tokia išpažintys, ne dėl ko aš visą tai darau. Tai man tikrai. Matot, aš sėdžiu ir mastau apie tai, ne? Jaučiu taip, iš tikrųjų, kad man buvo taip svarbu, tai mane taip pakeitė, kad aš negalėjau nesidalinti. Kai aš pradėjau dalintis, tūkstančiai žmonių pradėjo reaguoti tai, nes jiem taip pat veikia. Ir dėl to yra, aš esu Jevgenijus, kuris Jevgenijus, ne, ir dėl to darau, ką darau. Pasirodo. Ir aišku, jau daugybė žmonių padeda kitiem, keičia savo gyvenimus, kiti mokina kitus ir taip toliau, taip toliau. A, kam yra girdžiuosi? Hmm? Ar girdžiuosi? Taip, bet tokiu labai didelį aidu. Neklauso technika. Nežinau, tu pas tai kažkaip tu įsirink vieną tą, vieną kokį būdą ir tik su jo. Gerai. Aš tą klausimą dėl žmonės nerašo klausimų. Parašyti, draugai, negi viskas aišku. Man tik klausimas kyla toksai apie tą žinias. Aš gaunu žinias, suprantu kažką, atrodo, kad suprantu, bet iš tikrųjų aš man nedaina, kažkur nenusėra. Tai čia netinkamas žinias man papuolė. Kas čia atsitiko? Ne. Tai yra testas, kurį aš sukūriau. Testas vadinasi, kaip aš girdžiu. Tai yra, nu, kaip aš suprantu, įsisavinu žinias. Tai yra 7 lygiai. Žiūrėkit, aš dabar kalbu, tai ką aš kalbu, tai ne tai, kas su jumis atsitinka, tai ne tai, kas yra sėkmė, nesėkmė, tai ne tai, kas yra valstybė, vadovas, šeima, dar kažkas. Ne. Tai yra žinios, nu, tai yra testas, kaip nustatyti savo supratimo adekvatumo lygį. Tai vienas iš 11 testų, nu, aš daug tų testų sukūriau, matėt mano ir trečia knyga, trečia mano knyga, jo, dabar 5 rašau, va. Tai irgi čia jie yra šitie testai. Va čia. Galite knygą įsigyti, galite mokymus atėti, nes knyga, nu, ką jūs suprasite, mokymas jau ten biškai giliau. Tai yra žmogaus supratimo lygiai. Ir aš dabar neatskleisiu to ne dėl to, kad man gaila, tikrai man negaila, bet tą reikia paaiškinti giliau. Tai užtrunka, tai yra, žmogus gali girdėti, o gali girdėti, nu, klausyti, bet negirdėti, po to gali girdėti, bet nesupras, po to jis gali suprasti, bet neįsisavinti, po to jis gali tai priimti, po to jis gali daryti, tai transformuoja ir jis toks tokiu tampa. Todėl mes esame tokie, mums kažką pasako, mes negirdim. Kažkas pasako, mes taip sureaguojam, jo, po to būna pasako, mes mastom, o būna tai, kad mums pasako ir mes darom. Tai va čia yra 7 lygiai. Žiūrėkit, tai yra žinios, draugai, čia nėra kažkokis, aš va to, ne, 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 yra, aš esu, nežinau, technikas, turbūt aš turbūt irgi koks proto inžinierius, ne, žiūrėkit, būna moka sukonstruoti kažkokią, tai labai įdomiai, ne, ir tiesiog tai yra žinios, tai yra, nu, technologija, technika, nesvarbu, bet jums reikia sužinoti, kad visi žmonės yra tam tikram lygiai supratimui, kai su jais bendrauja, kai jie gauna informaciją. Ir kai nustatai, kur tu esi, tau aišku, kodėl tu čia priėmė suvokį ir panaudoji, o čia negali priimti ir suvokį. Ir tai supranti ir bandai prastumti. Paprasta, paprasta. Nu, lastiu, ne, visi, užduokit man tokį klausimą, nes 10 metų aš atsakinėjau. Jo, į tos klausimus, kiek valandų aš nežinau, jo, čia kalbu. Ir visus atsakymai visi yra žmonių panašus. Nu, klausimai panašus. Nu, atsakymai irgi bus vienodi. Kai kažką tu žinai girdėjęs, tai ką tu vėl tą sako, tą patį atsakai? Tai klausimo, tas sprendimas, ne, atsakymas, jis turi būti toks, aš negaliu atsakyti kitaip. Kad būtų saldi arbata,
įsidėk medaus, nu ten cukros, kažko gliukozės, bet tarkim, ne, viskas, tik tu man tą patį atsakai. Tu, kad būtų saldi arba ta, yra tik tokie sprendimai, tarkim, trys, viskas. Įsivaizduokit, kaip paprasta gyventi, dabar užduokit savo klausimą, draugai, a kodėl aš neieškau paprastų žinių? Kodėl aš atitolinu savo sėkmę, savo gerovę? Aš nesakau, kad mes spręsime visus šie jūsų problemus. Ne, ne. Ne. Bet strategija, vektorius, sprendimai, testai, visi žinot, taip, o čia svarbiausia. Tai aišku, kad mes pas mus nerasite antros pusės, nors ir tokių yra situacijų, bet čia nu, mes nekaip ten santokų apsas ar kokį ten būna, pažinčių, jo, ne Tinderis ar dar kažkas. Ne, mes esame mokymų platformą. Todėl, Astiu, taip, užduok Astiu kokį klausimą, kur sakyčiau, nežinau, jūsų galvoti. Tokių yra uždavę, kas mano YouTube'o visą žiūrėjo, yra tokių, kur sako, aš nežinau, atsakė, einu galvoti. Bus laivas neįdomus, turėsim pabaigti laivą. Dabar tyliai girdžiu. X3 tyliau. Gerai, vėl slaidinti. O, gerai, dabar gerai. Aha. Taip, tai Kristina parašė klausimą, bet jis tiesiog jis susijęs ir su mūsų tema. Tai Kristina sako, jau žinių prieinamumas šiandienai labai didelis, pilna informacijos, straipsnių, laivų, kaip tokia galimybė nepasimesti, rasti tinkamą savo metodą ar informaciją. Labai geras klausimas. Aš tokį tikėjusi tokį klausimą, nes iš tikrųjų mūsų temos klausimą. Gerai, čia plačiai atsakinėsiu. Plačiai atsakinėsiu. Labai svarbus klausimas. Pirmas dalykas. Reikia atsikratyti, pačiam atsikratyti, suprasti, kad žinios nėra geras blogos, o yra kurios veiksmingos. Bet dėja žmogus dalina į geras ir blogas. Geros tai yra tos, kurios jam patinka, priimtinos, suprantamos, nu, arba iš patinkančio asmens, kurio gyvenimo jis norėtų nukopijuoti. Ir tai yra nu, dėjatas primityvizmas, matomas socialiniai medijoje, ten kažkokios lėkštos citatos, frazės, taip toliau, tai yra, nu, kurios neįmanoma nei pritaikyti, nieko, bet tu jau tiesi gerai. Nu, ir jos, aišku, skiriasi nuo kažkokių ten, nu, nežinau, Delfi ar ten kažkokio tai straipsnių, ne, ir atsit jos tokias gilesnės, ten apie emocijas, apie poras, apie santykius, apie medį ir taip toliau. Bet jūs nepritaikytinos gyvenę. Bet dažniausia, jie nepanaudotini bendram gėriui. Atidžiai. Jie malonus vienam asmeniu. Vienam ar kitam. Jeigu kuris kreudė, tai reiškia ten, pavyzdžiui, va, atkaityti, nesupranta, taip toliau. Jeigu kažkoks ten norėjo dominuoti, tai reiškia numalšinka ego. Ne? Jeigu kažkur poroje ten, nežinau, kažkur čia mačiau kažkokį tai irgi tą straipsnį, reiškia ten poroje aš ten aukojausi, tai reiškia tu ten irgi ten pas tave, jeigu ar čia nereikėjo daryti. Arba tą aukojasi, tai jis pats ir kaltas. Ne? Tai yra dažniausiai vienam asmeniu. Tai reikia suprasti, kad pirmas dalykas, žinios neturi būti malonios. Jos nebūtinai turi būti skausmingos. Dažniausia taip, nes mes keičiamės labai stipriai, ne? Bet, nu, kaip dieta, kaip sportas, nu, tai neįmanoma, ne, ten, ką, valgo picas ir bandelės ir aš gražus. Nėra, tu vis tiek atsisakai jo, labai nori pavalgyti vakare, ar taip toliau, aš irgi pats su to kovoju, nu, kovoju, irgi ne, nenori atsisakyti malonumo, bet nebūtinai. Todėl dažniausiai, aišku, žinios nėra malonios, žinios. Toliau jos nėra suasmeninantos, jos turi būti tarnauti bendram gėriui. Ta mano suvokimas, mano gyvenimo požiūris, dar kažkas, ar jisai gerai nuo to ir mano aplinkiniam. Nepataikaujant, nes matot, jeigu pataikausi kažkam, tai bus gerai jiem, bet bus blogai jum. Turbūt bendrinis gėris. Ne auka, ne diktatūra. Tai yra ne tai, kad aš čia padarysiu kitus laimingais, ne, tokios žinios, tai yra blogai. Ne, nebus manęs laimingi. Bus mane vaikai turi už jį gauti įsilavinimą, kad man, o po to jau ten galės spręsti patys. Reiškia, jūs tokią diktatūrą įvedat į šeimą, jie paskui kažko pabėgs ir niekada su jumis nebendraus. Nu, dešimtmečiais. Arba atvirkščiai jūs aukojatės. Tai va, ne, turbūt bendrinis gėris. Toliau, žinios nėra žinios, jeigu nėra pritaikytinos. Kas yra pritaikytos? Yra informacija, mylėk visus ir bla, bla, bla. Ką daryti dabar? Reikia bučiuoti gatvėje visus, ar ką dovanot gėlytės, ar ką daryti, piniginį atverti, neaišku. Tai yra, turbūt pritaikytinos. Kas
Labai mažai, labai mažai. Ir todėl galima iš karto atskirti, jeigu žmogus, iš ko jis gauna, sugeba, geba kurti mokymus, technologijas, technikas, seka strategiškai, ten gali būti kažkas naudingo jums. Tai daro praktiškai niekas. Aš, kadangi kuriu mokymus, jūs neįsivaizduojate, kaip tai sudėtinga. Jūs tiesiog, aš negaliu paaiškinti. Pabandykite sukurti. Tiesiog pabandykite sukurti ir pasigirti ateikite. Tai nekalba, kad baigti kokį Sony Ericssono, Ericssono hipnozės, NLP, coachingo. Ne, tai jūs kopijuojat kitus ir viskas, kažkokia kūryba. Tai yra sudėtinga, atkopijuoti viskas. Tai, nu, gerai, tai technologijas veikia, jos viskas ok. Jo, psichologija, psichiatrija, viskas ok. Viskas ok. Turi suprast, kas yra kas. Todėl, nu, taip, aš taip rinkosi. Toliau, aišku, įsijungia tokie paprasti rodikliai. Nu, tarkim, ar žmogus tai, ką transliuoja, jis propaguoja, kaip jam sekasi, ne, ar jis yra iš tikrųjų, nu, taip gyvenantis, o ne, nu, vaizduojantis save kažkaip ir taip toliau. Tiesiog, nu, ar tai yra pritaikytina gyvenime. Todėl, kad mes nežinome mūsų mokytojų ar dar ko nors, ne, mes nežinome istorijų nežinom realiai. Jo, kaip tie žmonės gyvena, ką jie daro, mes matom tik gražius paveiksliukus, tai aišku, labai sudėtinga nu įsitikinti. Ar tai žinios, kurie transliuoja žmonės veiksmingi. Pats vienai baisiausių pavyzdžių žinote, ne, ten Spokas, kuris parašęs bestelerius apie vaikų auklėjimą, jo vaikai pridavė į tėvų senelių namus. Ten kažkas apie psichologiją rašė, nusižudė. Ten dar kažkas, nu tai aišku, tai yra irgi ištraukimas iš, bet nu yra tokių dalykų. Todėl labai sudėtinga atsirinkti. Sudėtinga. Todėl galiu tik išvadą padaryti iš to, ką aš pasakiau. Išvada tokia, kad draugai, visgi kaip bebūtų, atsakomybė permesti neišeis. Mums visiems teks prisimti atsakomybę savo gyvenimą ir čia, kad reikės išmokti atsirinkti informaciją, analizuoti ją, nežinau, sugebėti ją pritaikyti taip, kad tai būtų naudinga mums ir kitiems. Tai paimt, patikėti ir daryti aklai, nu, sudėtinga. Gali nepasisekti, gali būti problema. Asiu? Gerai, Genio, labai išsamiai čia papasakai. Kristina, dėkoju už atsakymą. Aš dabar galvoju, gal mums tada pereiti prie to, mes vieną iš klausimų buvom parašę temos apie tą žinių gausą. Ar galima žinoti per daug? Ar yra toks, kad aš... Ne, taip, irgi gera, taip, gera tema. Taip. Nu, faktas, kad tai, aišku, per daug žinių, aš tik pasidalinau tokiu postu. Ne, kad tas, sakykime, nu, jis gal neatspindė tokio, kad daug žinot, bet jis labai paprastas, ne? Kad kai daug žinai, nu, žiūrėkit, kai žmogus mažai žino, gerai, imam statistiką. Imam statistiką, nu, dėja, daugiau, aišku, daugiau apie vyrus, bet čia tik dėl to, kad, nu, į tą lygybę dabar mes tik išeiname. Iš esmės, trytukininkai, nu, dabar šiais laikais, tai turbūt penkitukininkai, turbūt, ne? Jie yra sėkmingesni gyvenime ir lem gyvenime, sėkmingesni. Tai yra kvailesni žmonės yra sėkmingesni. Negu protingi, tai yra išsilavinę, išsimokslinę. Kodėl? Žiūrėkite, nu, kvaila žmogus, tai yra turintis mažiau informacijos, jis mažiau turi, sakykime, kaip čia pasakyti. Kai jis mažiau supranta ir mažiau žino, reiškia, jis mažiau numato problemų, kurias gali atsitikti. Ir jis tiek paima ir daro. Ir tai jau tapo statistika, dominuojantį stiprią statistiką, visų startolių, ten biznių, taip toliau. Aš nekalbu apie pradininkus, nekalbu apie verslą, kuriame tikrai turi dirbti ten geras direktorius, vadovas, CEO, ne, kuris tikrai išsilavinęs, moka bendrauti, komunikuoti, pasitėm, nu, taip toliau. Bet turiu minėti apie kažkokią pradžią, kad jis sėkmingesni. Kodėl? Nes jie turi mažiau informacijos. Jie neturi informacijos tokios, kad gali nepavykti, kokie galimybių nepavykti, kokia statistika. Jie ima ir daro. Be abejo, ne visi nepasiseka, bet procentas dominuojantis. Labai stipriai. Labai įdomi, ne? Ir todėl
Nu, faktas yra toks, kad jeigu tu mažiau žinai, sakykime, ne, tu sėkmingesnis. Bet kas nekeista, mes žiūrėjom čia į sėkmę, bet jeigu į nesėkmę žiūrėjai, taip pat dominuojantis procentas. Tie, kurie neįsilavinę, kurie nu, jo nežino, jie susižaloja, jie patiria baisius dalykus. Jo susižalojimus ir traumas ir netektis ir taip trau. Nes jie nemasto, nes jie nežino. Čia abi pusės. Vis toliau sakau, matot dabar, kadangi aš matuoju įvairias pusės, pliusą, minusą, vieną, kitą pusę, tai aš galiu adekvačiai vertinti situaciją. Nu, adekvačiai, sąlyginai. Ir tada gaunasi, kad iš tikrųjų, sakykime, išsilavinęs žmogus, kuris daug žino, jis niekada nenusiridens. Jo, jis nepradės piknadžiauti alkoholį, nebandys narkotikų, ten įsivels į blogą kompaniją. Kodėl nesusipranta pasiekmes? Žiūrėkit, ten, kas jam padeda aukti labai stipriai, kur reikia iš tikrųjų proveržio, jam irgi tai blokuoja, bet ir blokuoja ir blogi. Nu, tarkim, nusiridenti kažkokią tai žemiausią gyvenimo ten lygį arba kažkokią tai socialų gyvenimą. Visada yra dvi pusės. Reiškia, jeigu mes tą suprantam ir žinome tai, tai mes tada galime iškoti tikslingų žinių, kurios padeda pasiekti mano tikslą. Ir va todėl visos diskusijos, visos kalbos, visą ką skaitau, paėmų knygą, kažkokią skaitau ir aš visą turiu užduosiu klausimą. Tai yra vis tiek prielaida. Ar tai, ką aš perskaitysiu, padės man priartėti prie mano tikslo? Ne, mes galim suklysti. Bet jeigu toks mąstymas mums nuims ten 80-90 procentų šiukšlių, nuims. O dabar pagalvokit, ką mes darom. A, čia man faini, a, man čia smagu, ai, pažiūrėsiu šitą filmą, ai, pažiūrėsiu serialą, ai, su draugu susitiksiu, paplepėsiu. Bet taip metų po metų ir mes žiūrime, kad mes ne tai, kad artėjom, bet neartėjom prie svajonės, mes tolstam, gal mes einam į kitą pusę. Todėl, jo, pirmas faktas, jo, kad yra, kai daug žinai, tu esi ribotas, pasiek daug, bet esi apsaugotas nukryžiamai. Kai mažai žinai, nors neieškai tų žinių, ne, tu nu, neturi ribų, nes tu nežinai, kas gali su tavimi atsitikti blogo ir tu gali bandyti, iš tikrųjų gali pakilti aukštai, bet ir tu gali nusiridenti žemyn. Tai reikia suprasti, žiūrėkite, ką aš pasakiau, kas tai yra. Čia yra kas statymas, jums draudžiama, ne, čia yra tik tai žinios. Ir kai šitas žinias įsidėjo dabar savo, jūs sakot, palauk, okei, reikia būti atsargiu, jeigu aš, nu, arba kaip tik, a, tai aš galiu save patį riboti. Tai visais galimybėm, ta informacija, kas statistika, kad aš negaliu padaryti to, negaliu to, tai yra sudėtinga ir aš galiu turi įrodymo. Taip. Toliau, antras dalykas. Čia ašgi galbūna sapės, ne? Tai, kad aš stengius, man nepavyksta 100%, tikrai toli nepavyksta 100%, bet aš savo gyvenimą filtruoju taip, kad aš skaitau, žiūriu, klausau ir bendrauju, stengius su to, kas padeda priartėti prie mano tikslų. Mano tikslai yra taip. Kokie tikslai? Paprasti žmogiški, būti laimingų, sveikų, energingų ir pasiekti savo svajonę. Nu, kokie dar gali būti žmogų tikslai? Nu, pasakykit, kas. Tarnauti kažkam ten. Nu, okei, bet. Tai va, tas jau nežinau, ar atsakiau. Taip, ačiū. Labai geras patarimas yra galvoti, ar tai, ką tu veiki, ką tu darai šiuo momentu, ką tu žiūri, kokias knygas skaitai, straipsnius kokius, dar kažką, viskas gerai. Gerai, atsakysiu, man pačiam įdomu, aš išjungiu mikrofoną. Dėl gerai. Dėl blogai, blogai. Tai, žiūrėkit, blogai, nu, tarkim, ne, sudėtinga, ne, pavyzdžiui, aš skaičiau knygas, šį mėnesį perskaičiau keletą knygų, viena iš jų Čingis Hanas, arba apie pasaulio sukūrimą, taip vadinasi, toliau perskaičiau apie organizacijas, tai yra kokios organizacijos yra, tai yra žalia, gintarinė, oranžinė ir tikos spalvos, labai įdomi buvo, toliau dizainas jūsų gyvenimo, ką mes įdiginėjom, aš dabar tik perskaičiau, pas mus yra dabar Lensiume, nu, dizainas, tai, kas Stanford yra, aš perskaičiau praeitą savaitę pas tėvus tą knygą. Nu, ten, kai suprato, dėsiu tokį iškino parašytą, kad galima kurti savo gyvenimo prototipus ten, konstruoti, labai įdomi. Nu, iš esmės, ten, aišku, ne mūsų sistema, ten kitaip, ten tiem, kas nusizokit, mesgi ne Stanford'e mokinamas už 500 tūkstančių dolerių į metus, ne?
Nu, ne, tai dėl ten, nu, ten tiem žmonėm. Tiem žmonėm, kurie turi tų pinigų, arba labai gabus, arba labai turtingi. Nu, jų dažniausiai jų tėvai. Mes paprašiau, pas mus metinė 500 eurų, kas kainuoja. Kitais metai kainuos ten porą tūkstančių. Bet toli mums iki Stanfordo, bet mes norime ten atsidurti tokiam lygiai. Nu, pažiūrės, Stanfordui ten kiek 6 metų ar kiek. Ten mus, pas mus viskas prieš akį. Mes esame kūdikystį. Taigi, todėl labai įdomu, tai vat knygas tokias perskaitų, toliau be abejo, jokios tos tinklų, ten žinių nieko. Įsirinku 3, 4, 5 mokytojus, tai yra visada įsirinku taip, santykių specialistas kažkoks, biznio specialistas kažkoks, asmenės transformacijos ir būna ezoterika. Nu, būna tokia tarpa, kad aš daug su ezoterikos žiūriu, ezoterikos, būna nežiūriu 3 mėnesius, būna daug žiūriu biznio, būna, nu, žiūrėkite, tai kodėl? Tokia, kad aš turiu žinių ir aš suprantu, kaip aš funkcionuoju šiame pasaulyje ir ko man trūksta. Ir atitinkamai aš suprantu, kad man kažko aš nepagaunu veikloje, ką aš darau, aš skiriu dėmesį tenai, kompensuoju tą trūkumą. O pažiūriu kažkas santykiuose, ne, aš yra santykiuose. Jeigu kažkas ezoteriko, tai yra toks kažkoks vidinis pojūtis, energetika, dar kažkas, kažkai nenumaldomi reiškiniai, kurio aš nesuprantu ir nesugebu likti, darau visko gerai, bet nesigaunu. Na, tai aš ezoteriko šiek tiek gilinuosi. Ir taip stengiuosi subalansuoti. Tai yra mano metodika. Nu, aišku, čia veikia, nu, aš dešimtmetį gerą naudoju, tai nu, tikėtina, kad ir jums taip pat suveiks, bet sakau, čia aš dalinuosi nuo savęs. Pas mane realiai universalios metodikos, nėra jos kažkokios išskirtinios, skirtos tik kažkokiam talentingu ir ten, nežinau, vyra, moterim, ne. Čia visiems žmonėm. Normaliem žmonėm, kurie nori daugiau, kurie pasirinko savigdos kelią. Taip, mąstėjau. Girdisi? Triukšmas toks. Nu, nesvarbu, tai liko čia 10 minučių, tai... Ne, pas tave tu nekalbė, pas tave eina triukšmas. Tiesiog fonas, fonas. Ne, nu tai viskas ok. Ir, žiūrėk, Astio, aš manau, nuo manęs tiek, tai dabar tik mes galim pasiūlyti jums labai gerą dylą, kurį mes sugalvojom tik šiandien. Galvojom, kaip juot apsaugoti jūs nuo kažkokios rizikingų veiksmų, nes ir turbūt, nu, aš gal nebuvau tokių situacijų, nes aš tai einu maksimaliai, tai man, aš moku, darau, bandau, aš prisimu atsakomybę, aš niekada nesigiliu dėl to, ką aš padarau. Ne tam pateiksi, kad nesigiliu, kad aš toks egoistas, tiesiog, nu, padariau, nu, blogai, tai kažką atsiprašai, bandai kompensuoti, nu, jeigu padarai, bet turime, kad dėl savęs pačio aš nesigiliu. Jokių investicijų, nieko, čia yra pamokos. Bet jums padarėme tokį pasiūlymą labai gerą. Žinote, kad mes turime metinę. Visi, kas paskui žiūrės šitą įrašą, taip pat apačioje bus visi info. Mes turime metinį universitetą. 4 metus įkūrėm, bus 5 metai, kitais metais 5 metai. Tai yra praėję daugybė žmonių, tai yra 12 mėnesių mokymai, kur yra 170 valandų įvairių specialistų ir jūs gaunate tam tikrą informaciją, žinias, kurios keis jūsų gyvenimą, garantuotai keis. Kas su mumis aliansime, parašykite, aliansiu, parašykite, bus įdėkingas labai. Tai keičia gyvenimą žmonių, tai gali pakeisti jūsų gyvenimą. Ir mes galvojame, gerai, metai, brangu, ten dar kas nors. Padarėm tokį pasiūlymą, 2 mėnesį, pabandykit 2 mėnesius. Kainą padarėm ten minimalią 99 eurai, man atrodo, ne, ir 2 mėnesį. Dabar aš galvoju, aš tu įdėk informaciją, aš nežinau tą informaciją, tas temas, kokios, kiek ten valandų mokymų, tiesiog pabandykite 99 eurų. Ir norėsite, tai pratęsite. Manau, kad pasiūlymas wow. Ir plus, įsiaiškinsit, tik 99, gavę visą informaciją, metodus, valandų mokymų. Nu, sakysit, tai ne man, bet vis tiek būsit gavę. Taigi ne šiaip jūs ten susimokat ir negausit. Todėl manau, kad čia yra wow. Va yra wow. Laukit to, mes pažiūrėsime. O kur priemos pas mus? Aš įdėsiu to. Taip, įdėk, nes pas mus buvo temos tas ir nežinau, kur čia tas temos. Jo, susirask įdėk, nes ten yra prašymas, nes nu negali taip tušiai kažką. Jo, tai vat labai, labai gerai, trumpiau. O koks bendras, ten žinau, kad apie 40 valandų mokymo. 2 mėnesiai, 40 valandų mokymo. 50, nu tai va, 50, tai reiškia, plus pirmadieniniai susitikimai tokie tik uždary privatus, tai yra, kur jūs ateinat ir užduot klausimą. O, ir tai yra, tai reiškia, kiekvieną pirmadienį pas mus vyksta, tai reiškia, turėsite 8 tokius. O,
susitikimus, plus gausite į paštą pamokas, prisijungsite mūsų mokymo platformos, ten žiūrėsite video, mokinsite, įsisavinsit kosmosas. Tai manau, kad visi, kas nesi su mumis, visi jūsų norėsite, todėl laikyt pirmin ir susitiksim tenai. Jau sekantį pirmadienį, o jūs, aišku, busit prijungti, atsiūsim prisijungimus, mokinsite, atlaisinti save. Manau, kad per šį laivą aš įtikinu. Įtikinu, nu, kaip aš moku, taip nežinau, įtikinėti, kad yra atsakymai visus mūsų klausimus, draugai, mane tai išlaisvino. Tai buvo momentas pilnos laisvės, gal prieš kokius 5 metus, kad aš supratau, kad aš negaliu niekada liūdėti, negaliu niekada nusivilti, nes tai, kad, dėl ko aš liūdžiu, dėl ko aš nusivilti, dėl ko aš galvoju, kad aš negaliu to sutvarkyti, negaliu to pasiekti, arba aš nežinau, dėl ko tai vyksta. Tai anksčiau tai buvo, kad nu, nežinau viskas, niekada nesužinosiu. Negaliu pasiekti, reiškia, niekada negalėsiu. O dabar aš žinau, man reikia sužinoti. Viskas, taškas. Mano liūdesys baigėsi. Kaip nebūtų sunku, aš žinau, kad tik tai man trūksta žinių. Viskas. O mes esam įvadas į va tokį gyvenimą. Įvadas. Įvadas. Todėl pirmin, čiupkit, susitiksim tenai. Tastu, jeigu norėtų kažką dar gal, draugai, užduokit klausimus dėl mokymų, kas laukia jūs ten per metus, kas mes tokie, aš jūs viską atsakys. Nuo manęs tiek, ačiū visiems uždėmesi, patiko, pasidalinkit ir pasimatysime pirmadienį per gyvą sutikimą, uždarą gyvą sutikimą Lensium ekosistemos platformą. Ačiū Astijau, ačiū draugai, su jums buvo Vienius, gero vakaro visi, iki. Taip, draugai, tai labai atsiprašau už garsą, techniką, kažkodėl tai pavedė, lūžė, čirškė, tai rašykite komentarus, būtinai jums atrašysim, atsakysim, jeigu kyla kažkokių klausimų, labai kviečiam prisijungti, nuostabus produktas, Lensium narystė, tai pakeis jūsų gyvenimą, jeigu tik to norėsite, jeigu seksite ir klausysite. Rašykit visi klausimus, rašykit kas norit, rašykit tiesiog noriu, mes jums parašysim, susisieksim, pabendrausim. Ačiū labai už šį vakarą ir pasimatysim pirmadienį uždarą susitikime visi tie, kurie prisijungs. Iki.